Labas, čia Paulius ir pavasario žinias pradėsiu nuo gerų naujienų mums, bet prastų okupantams. Tai ir pradėkime. Samaros srityje sprogstamasis įtaisas apgadino geležinkelio tilto atramą. Juo Rusija gabeno karinius krovinius, daugiausiai šaudmenis iš polimer gamyklos Chapajevske. Vertinant konstrukcijų sugadinimo pobūdį, artimiausiomis savaitėmis šiuo tiltu traukiniai nevažiuos. Be to, Ruskynas priverstas gerokai sumažinti savo aviacijos veiklą rytuose, po to, kai šeštadienį ukrainiečiai nupylė dar du naikintuvus bombonešius su 34. Iš viso per dvi savaitės ukrainiečiai nuskabė net 15 įvairaus tipo lėktuvų, įskaitant itin retus A-50. Ukrainiečių kiberžvalgai pasižvalgė po Mordoro gynybos ministerijos serverius, rado informacijos apsaugos ir šifravimo programinę įrangą, taip pat krūvą slaptų dokumentų. Negana to, šiandien prasideda NATO karinės pratybos Nordic Response 24, kurios stipriai kacapams nervus kutena. Pratybose dalyvauja apie 20 tūkstančių karių, 50 laivų, daugiau kaip 100 naikintuvų ir visas kitas gėris taikai palaikyti. Suomija kaip NATO narė pratybose dalyvauja pirmą kartą. Tuo metu Ukrainos fronte nors ir vyksta intensyvūs mūšiai, pagrindinėse kryptyse padėtis po truputį stabilizuojasi. Nuleista iš dangaus Driskio aviacija palengvino Ukrainos kariams darbą. Avdijivkos kryptyje, esant artilerijos deficitui, ukrainiečiai priversti rizikuoti ir žymiai arčiau kontaktinės linijos naudoti tankus Abrams ir šarvuočius Assault Breacher, kad sustabdytų orkų kariauną. Tačiau, nepaisant lėtėjančio kacapų puolimo, Ukrainos prezidentas Volodymyras Zelenskis dar kartą primiktinai paragino vakarus skirti daugiau paramos su okupantais kovojančiai jo šaliai ir griežtai reaguoti į Kremliaus ligonio Huilo veiksmus. Į Delfi rankas papuolę slapti dokumentai kaip tik įrodo, kokio masto šūdų malūną yra užsukęs Kremlius. Smegenims plauti, kuriami patriotiniai žaidimai išmaniesiems telefonams, propagandiniai televizijos serialai ir filmai. Milžiniškos pastangos dedomas tam, kad suformuoti norimą gyventojų mąstymą okupuotose Ukrainos teritorijose. Melo mašinai Huilo skyrė daugiau kaip milijoną eurų. O skilties pabaigai svarbi informacija iš Lietuvos muitinės. Automobiliai su Aquafresho vėliavėlėmis turi išvykti iš Lietuvos ir visos ES teritorijos iki šių metų kovo 11 dienos. Puiku, švesime nepriklausomybės dienos atkūrimą, šauniai apsivalę. Lenkų ūkininkai toliau tikrina iš Lietuvos įvažiuojančius sunkvežimius. Tą jie daryti ketina iki penktadienio. Pasienyje veikia net 10 skirtingų institucijų, kurios užtikrina patikrinimų sklandumą. Nuo pradžios buvo nuogastavimų, kad susidarys kamščiai, bus nesklandumų, provokacijų, tačiau Žemės ūkio rūmų pirmininkas tikina, kad viskas yra ramu ir taiku, o Lenkų blokada atvėrė ir mums akis. Mes pamatėme iš tikrųjų, kad labai daug ir į Lietuvą patenka svetimų grūdų, kurie numuša Lietuvos ūkininkų kainas ir padaro tam tikrą chaosą rinkose. Lenkų protesto organizatorius Karolis Piečinskis, paklaustas, ar yra tikimybė užbaigti protestą anksčiau, sako, kad... Manau, kad protestas vyks pagal planą, tai yra 7 dienas. Nacionalinis krizių valdymo centras pastebi, kad po pirmųjų patikros dienų kiek išblėso Lenkų ūkininkų entuziazmas, nes jie įsitikino, jog iš tiesų iš Lietuvos į Lenkiją ukrainiečiai grūdai nevežami. Tam pritarė ir premjerė. Anot jos, jeigu ukrainiečiai grūdai būtų nelegaliai įvežami į Lenkiją, jie nusėstų tranzito metu, o nebūtų grąžinami iš Lietuvos. Protesto organizatorius Karolis sako, kad per patikrinimus nustatyta, jog šiuo metu ukrainiečių grūdų iš Lietuvos į Lenkiją važiuoja labai nedaug. Taigi krizių centro vadovas jau ragina kaimynų žemdirbius iš pasienio pasitraukti kuo greičiau, jog nebūtų eikvojami resursai. Tai yra, manyčiau, valstybinių institucijų resursų švaistimas ir tos schemos, kurios yra minimos, jos yra tikrai įsivaizduojamos ir naudingos tikrai ne mūsų šalims, o priešiškoms valstybėms. Lietuvos grūdininkai sako, jiems didžiausia bėda vis tik ne ukrainietiški, o rusiški grūdai, kurių į Europos Sąjungą įvažiuoja milžiniški kiekiai. Pernai metais europiečiai nupirko už 2 milijardus eurų rusiškos maisto produkcijos. Kodėl valdžia dėl to nieko nedaro? Geras klausimas. Žemės ūkio ministerija nusprendė tik nuo kovo 14 stabdyti ir tikrinti visus iš Rusijos bei kitų padidintos rizikos šalių įvežamus grūdų krovinius. Nepraėjo 10 metų nuo Rusijos puolimo, o mes sureagavome. Tiesa, Seimo kaimo reikalų komiteto pirmininkas Viktoras Pranckietis siūlo visiškai uždrausti rusiškus ir baltarusiškus grūdus Lietuvoje. Lenkai protestuoja dėl embargo netaikymo ukrainiečiams grūdams ir prieš žaliąjį Europos kursą. Labiausiai dėl visko jie kaltina Europos komisiją ir buvusio Mateušo Morawieckio valdžią. Tęsiantis blokadai reikalus taisyti bando ir Lenkijos premjeras Tuskas, kuris atvyko į Lietuvą ir susitiko su Ingrida Šimonytė ir Gitanu Nausėda. Dabartinė valdžia neturi atsakymo, kodėl per 10 metų nuo dienos, kai Rusija užpuolė Ukrainą, mes vis dar perkame jų maisto produkciją. Gal turite jūs? Pasidalinkite komentarų sekcijoje.
Vilniaus apygardos teismas šiandien atvėrė buvusio Seimo nario Petro Gražulio baudžiamąją bylą, kurioje jis kaltinamas LGBTQ žmonių niekinimu. Šiandien parodymus davė nukentėjusiai. Vienas iš jų – Denis Zubrickas. Byloje yra pareiškęs 4000 eurų dydžio civilinį ieškinį dėl neturtinės žalos atlyginimo. 2022 metų gegužė Seimui svarstant civilinės sąjungos įstatymo projektą, bendraudamas su į Seimą atvykusiais asmenimis, garsiausias Lietuvos homofobas vartoja tokias frazes kaip lipa ant stulpo ir rėkia, kad yra pederastas, iš kur tie pederastai atsirado, čia išsigimimas, jūs platinate venerines ligas ir su oškom, ir lavonais, su vaikais, su vyrais. Žodžiu, Gražulio klasika. Jau pederastų niekada negerbiu ir negerbiu. Jūsų nelaimė, aš pasiūlėsiu su jums gydymą. Iš Seimo išmestas parlamentaras teisme teigė suvokiantis, kuo yra kaltinamas, tačiau neslėpė su kaltinimu nesutinkantis. Jis teisinosi tik šventąjį raštą citavęs. Įdomu, iš kurių vietų tos citatos? O nėra, kad Gražulis Bibliją naudoja pakišti po stalo koją, kad jinai nejudėtų arba durims, kad sienų nesugadintų? Anksčiau vyrutis jautėsi labai kietu ir atsisakė atvykti į teismą. Kietumas išgaravo, kai teismas už neatvykimą paskyrė 250 eurų dydžio baudą. Šiandien Gražulis į teismą pabrukęs uodegą jau atvyko su gynėja. Byla gerokai supaprastėjo, kai Gražulis dėl balsavimo už kitą Seimo narį buvo išpašalvonintas iš Seimo. Taigi neteko neliečiamybės ir dabar gali būti teisamas kaip bet kuris kitas pilietis. Tiesa, Petras kaip ir kiekvieną kartą sako, kad čia yra politinis susidorojimas. Pasižiūrim nesenstančią klasiką, kurios tikėtina artimiausių metų turėtų būti daugiau. Susidėjau su motinu. Viešpatį, tu man atleisk. O dabar blitz naujienos. Praėjusios savaitės pabaigoje Vilniuje su kūdikiu dingusi moteris šiandien buvo rasta sveika ir gyva kartu su savo 3 mėnesių dukryte. Moters ieškojo sostinės pareigūnai ir pasieniečiai. Paieškai buvo pasitelktas sraigtasparnis, tarnybiniai šunys bei termovizoriai. Žiniasklaidos duomenimis moteris su vaiku buvo rasta Girulių miške, kuris yra už 11 km nuo jos namų. Egiptas, Kataras ir JAV siekia, kad Izraelio ir Hamas kare įvyktų paliaubos. Tuo tarpu skelbiama ir apie naujausią raginimą prieš prasidedant Ramadanui nutraukti kovas 6 savaitėms. Be to siūloma paleisti įkaitus mainais į palestiniečių kalinius. Pranešimuose skelbiama, kad pasak aukšto rango JAV pareigūno, Izraelis dalinai sutiko su šių paliaubų sąlygomis. Maža to, jų metu į Gazos ruožą būtų padidintas humanitarinės pagalbos tiekimas. Turim naujienų iš Kauno. Situacija tokia. Važiuoja policijos automobilis su jungtais garsiniais ir šviesos signalais, suprask skuba iškvietimą ir visi turi praleisti. Ir ekipažas aplenkęs kitus automobilius staiga susiduria su jiems neva kelią kiek blokuojančią lengvąją transporto priemonę. Ir pareigūnai, taip sakant, net laikė nervai. Va taip, ir nuomonių yra įvairių. Vieni sako, kad nelabai mandagiai čia pasielgė, o kiti, o ką čia sakyt, kai vairuot nemoka. O ką jūs manot? Jei garsiakalbį patys turėtumėt jaučiu, dar ne taip būtų, ne? Atskleista gražios figūros paslaptis, o ją atskleidė Gapšys su Masiuliu. Pastarasis sako, kad numetė 15 kg, Gapšys per pus mažiau. Tai reikėjo sėsti į kalėjimą. O ten, pasak jų, ne tik drausminančios sąlygos, bet ir sveika mityba ir sportas. Elrytas rašo, kad Gapšys kalėjime atrado tenisą. Maža to, žaidžia jį ne su kuo kitu, o su pačiu Algirdu Paleckiu. O Algelis kalėjime sukūrė muzikinį ansamblį. Tuo tarpu Masiulis kalėjimo renginių organizatorius ir vedėjas. Tikrai negali sakyti, kad liūdnai gyvena. Šiaip jau visi galėtų imti pavyzdį iš mūsų kalėjime sėdinčių seimūnų ir ne tik. Nu ne visi čia tokie veiklūs ir sportiški. O dabar šiek tiek nusileiskime į komentarus. Aleksandras komentaruose savaitgalį bandė įtikinti žmonės, kad laikinai rusų užimta Avdijivka yra Rusijos nuosavybė. Saša, tai jei pas jūs į namus įsiveržė girtas apsišikęs kaimynas, mojodamas peiliu ir nusivėmė svetainėje, tai ar svetainė jau dabar jam priklauso? Rolandas Žaldarys sugalvojo planą, sako, kad Eglei reikia pasikeisti telefono numerį. Aš turiu geresnę idėją. Skambinkite 1482 ir sužinokite, kada kitas mano video, pareikškite nuomonę apie mano ūsus, Dominyko dainavimą, Eglės plaukus, Silvijos vaidybą arba Timūro maivimąsi. Ir iki kito karto.